Vadovai, net ir patys geriausi vadovai, nepriema gerų sprendimų. Taip sako profesorius Olivier Siboney, kuris yra dar vienas iš pranešėjų atvykstančių į vadovų konferenciją EBIT. Profesorius kalbės apie tai, kad priimdami sprendimus mes galime vadovautis begalį informacijos, mes galim susirinkti ją iš įvairiausių šaltinių, vienok mūsų sprendimai niekada nebus geri. Kodėl jisai taip sako? Dėl to, kad mūsų veikia daugelis dalykų. Be jokios abejonės mes žinome mūsų kognityvinius šališkumus, kurie veikia, bet dar daugiau mūsų veikia triukšmas, kurio aplinkoje yra labai daug. Beje, tuo pačiu pavadinimu jisai parašė knygą kartu su Danieliu Kahnemanu, kuri taip ir vadinasi triukšmas. Tai kaip mūsų veikia triukšmas, kaip nutildyti triukšmą ir kaip leisti sau priimti geresnius sprendimus. Profesorius Olivier Siboney, vadovų konferencijoje EBIT.